Na, žinojom, kad bus sunku žaisti Alytuje, nes visos komandos vargsta, komanda ambicinga, sakysim, jauna, greita, labai greita su gera gynyba. Ir šiandien taip, kaip ir galvojom, su to ir susidūrėm. Na, labai džiaugiuosi, kad laimėjom, rungtynės nebuvo lengvos. Ir laimėjom, nu, reikia pasidžiaugti pergalę. Aišku, kokybė žaidimo galėtų būti geresnė, pralošim lentą. Neįmetėm vėl 9 baudų, visas tą, ką mes turėjom prieš kelias savaitės bėdas, visos tos bėdos grįžo šiandieną. Manau, viena iš priežasčių žaidėjų nusiteikimas rungtynėm, nors buvo perspėti, kad čia visos komandos vargsta, ir tas pats Žalgiris, kuris Eurolygoje kai kurias rungtynės žaidžia lengviau, su Dzūkija jam yra sunkiau čia žaisti. Na, niekas nepagelbėjo, ką. Dar kartą pasikartosiu, džiaugiuosi, kad laimėjom. 7 pergalė iš eilės, jau turbūt mintimis į tas rungtynės su Kauno Žalgiriu galbūt? Ne, mums kiekvienos rungtynės yra svarbios, mes ruošimės būtent tom rungtynėm, tam priešininkui, kurį turim arčiausia. Dabar, aišku, reiks viską pergalvoti, viską pasiruošti Utenai, nes turim šeštadienį varžybas. Ir apie Žalgirį dar negalvojam. Apie Žalgirį aplamai mums reikia galvoti daugiau, šiuo metu mes turim problemų patys, negu kažką sugalvoti Žalgiriui. Mes turim atlikti kažkokius tai darbus. Pasiruošti fiziškai gerai, būti stipresniem po lentą, nes šiandien turėdami ryškų ūgio pranašumą, mes sugebėjom pralaimėti lentą, paprasčiausiai ant fizinių galių, mus sustumdė kai vaikus. Na, tą viską reikia, aišku, su Žalgiriu tai paprastai nebus. Reikia visus tuos mažus dalykus paruoštami, reikia tas klaidas ištaisyti, viskas tas yra taisoma treniruočių procese, tas yra dabar šiuo metu svarbiausia.